Apie karą Ukrainoje ir tai, kad jam tęsiantis daugiau kaip pusmetį Rusija šalies rytuose pradeda didžiulio masto karinės pratybos Vostok. Ir šiuose pratybose dalyvaus daugiau nei 50 tūkstančių karių ir iš Kinijos, ir Indijos, ir dar apskritai dar 12 šalių. Kokią žinią Rusija siunčia, rengdama šias pratybas ir kaip apskritai jos vyks, mes kalbame su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šulija. Sveikas. Labas. Tai praėjusią kartą, kai vyko šitos pratybos, jos buvo didžiausios nuo pat šaltojo karo laikų ir buvo skirtos Rusijos karinę galę pademonstruoti, dabar jos gerokai mažesnės. Su kuo tai gali būti susiję? Na, iš tikrųjų, Rusija savo karinėmis pratybomis mėgsta žvanginti ginklais ir demonstruoti savo galę. Na ir be abejonės daugelis analitikų ir apžvalgininkų atkreipė dėmesį, kad jos gerokai mažesnės negu įprasta. Praėjusį kartą Vostok pratybose dalyvavo 300 tūkstančių karių, šį kartą kalbama apie 50 tūkstančių, tačiau manoma, kad tikrasis skaičius yra iš tikrųjų gerokai mažesnis. Rytinė Rusijos karinė apygarda buvo labai stipriai įtraukta į karą Ukrainoje ir kai kuriais skaičiavimais apie 70-80% visos karinės apygardos pajėgumų buvo mesta į Ukrainą. Ir tarp kitko būtent iš tos karinės apygardos daliniai patyrė ir didžiulius nuostolius. Visi puikiai atsimena dar prieš invaziją tuos traukinių konvojus su technikai iš rytų traukiančius į Ukrainos pasienį. Atgal nelabai daug jų ir sugrįžo. Tai aišku, kad tie nuostoliai dideli. Tačiau Rusija turi pademonstruoti, kad jie, nepaisant to karo, toliau gali vykdyti plataus masto karinius manevrus, juos įgyvendinti ir šitų karinių pratybų tikslas toks ir yra. Toks pademonstruoti ką? Savo galę toliau vakarams? Taip, pademonstruoti, kad viskas pagal planą, kad mes turime tos ginkluotės ir kad vyksta, ir kad mūsų tos pratybos, kurios yra planinės, kurios vykdomos kas 4 metus, vyksta ir toliau. Na ir kita svarbi žinutė yra atsižiūrint į dalyvaujančių šalių skaičių. Rusija siekia pademonstruoti, kad jinai yra neizoliuota, kad jinai turi sąjungininkų, jinai turi draugų. Ir čia mes matome tą didelį dalyvaujančių šalių skaičių. Aišku, jeigu pasižiūrėjus į vardus, tai yra artimos Rusijos sąjunginės iš buvusių sovietinių šalių, tai Baltarusija, ar ne, Kirgistanas, Tadžikistanas, Armenija, to šalis, kurios ir taip plačiai įsitraukusios į karinį bendradarbiavimą su Rusija, na ir Sirija, Nikaragva ir kitos šalis, kurios atsiuntė na, mažus tokius dalinius, mažas labiau reprezentatyvinės grupės karių, tiesiog pademonstruoti, mes čia esam ir mes iš dalies esam su Rusija. Bet ar galima čia tam tikrą ir augantį, pavyzdžiui, Indijos ir Kinijos bendradarbiavimą pastebėti su Rusija, turint omenyje, kad jos taip pat dalyvauja pratybose? Taip, turbūt pagrindinis dėmesys žinoma yra Kinijai. Apie Rusijos ir Kinijos augantį karinį bendradarbiavimą kalbama jau kuris laikas ir visi puikiai atsimena prieš pat karo pradžią Ukrainoje Vladimiro Putino ir Xi Jinpingo pareiškimus apie beribį šalių bendradarbiavimą ir be abejonės tie karinės pratybos, kurios vyksta tarp abiejų šalių, tikrai intensyvėja. Visai neseniai Rusijos kariai pirmą kartą nuvyko pratybų ir į pačią Kiniją. Žodžiu, tas bendradarbiavimas didėja. Ir jeigu tai pasižiūrėjus, kiek karių, kuri šalis atsiuntė, tai kaip minėjau, jeigu ten šalis atsiuntė mažą būrelį, keliasdešimt karių ar kelis šimtus karių, tai Kinija sako atsiuntusi 2000 karių ir išplatino vaizdus, kuriuose matyti, žodžiu, na, kaip jie atvyksta į Rusiją, išpakuoja savo karinę techniką, kaip jos šiltai pasitinka ir taip toliau ir panašiai. Tai tas bandoma pademonstruoti gana ryškiai. Na ir kitas dalykas yra tai, kad siekiant pademonstruoti tą bendradarbiavimą, Rusija paremė Kinijos pasipiktinimą dėl Jungtinių Amerikos valstijų, gerų santykių su Taivanu. Na ir taip pat pratybos vyksta Japonijos jūroje, dalis šitų pratybų. Ir būtent čia dalyvauja išskirtinai Kinijos ir Rusijos laivynas ir vėlgi neatsitiktinai turbūt praplaukia ir Rusijos laivai kariniai plaukdami į šias pratybas praplaukia pro sąsiaurį skiriantį Kurilų salas ir Japonija, tai yra ta teritorija, dėl kurios nuolat kyla įtampa tarp Tokijo ir Maskvos. Na ir čia galbūt dar verta pakalbėti ir apie Indiją, kuri čia taip pat atvyko dalyvauti šalis, kuris sulaukė daug kritikos apskritai dėl savo to neutralaus statuso Ukrainos karo atžvilgių, na ir tokio balansavimo tarp vakarų ir rytų. Ir iš tikrųjų Vašingtonas išskyrė Indiją ir iš tikrųjų spaudžiant žurnalistams, pasakė, kad na, iš tikrųjų kelia susirūpinimą Indijos dalyvavimas šiuose pratybose, nors iš tikrųjų karių atsiųsta labai nedaug, bet jie tenai yra. Ir tai yra ženklas, kad Indija, kuri yra na, ilgalaikė Rusijos karinės ginkluotės pirkėja, kuri dažnai perka ginklus, na, kad jinai
toliau nori bendradarbiauti su Maskva. Taip, Augustinai, užsiminė jau apie Japoniją, tai kaip detaliau pratybas pačias vertina apskritai tos vakarų sąjungininkės, tiek Japonija, tiek ir Pietų Koreja? Taip, Japonija ir Pietų Koreja iš tikrųjų, na, daugiausiai dėmesio skiria šitom pratybom. Žinoma, kai vyksta čia vakaruose Zapad pratybas, mes žiūrim, skaičiuojam ten rusų dalinius, tai dabar ir Pietų Koreja su Japonija iš tikrųjų kreipia daug dėmesio ir stebi, kas vyksta, įskaitant tai, kad iš tikrųjų jos vyksta Japonijos jūroje šalia krantų, ar ne, Pietų Koreja taip pat yra netoli to regiono ir juos įtakoja. Bet čia turbūt svarbu pabrėžti, kad Japonija ir Pietų Koreja, šios dvi šalis, yra vienintelės tokios, na, vakarų sąjungininkės, stiprios vakarų sąjungininkės regione. Ir šitos pratybos ir tai, kad na, Kinija su Rusija skiria vis daugiau dėmesio šitam regionui, arba bent jau siekia parodyti, kad jo tikrai nepamiršta ir kad čia va, ta jų dviejų šita šalių sąjunga gali kariniais veiksmais kažką spręsti, na, yra tarsi pasakymas vakarams, jūs bandote čia savo įkišti koją, bet mes jums taip lengvai neleisime. Ir tas Rusijos bandymas pademonstruoti, mes nesam izoliuoti, mes turime partnerių, iš vienos pusės yra, galimai, na galima sakyti, iš vienos pusės rodo kažkokį tai rezultatą, nes vakarams, ypač jungtinėms Amerikos valstijoms, Azijoje, taip ir nepavyko įtikinti daugiau šalių išskyrus Japoniją ir dalinai Singapūrą įvesti sankcijas Rusijai. Ir netgi po atstovų rūmų pirmininkės Pelosi vizito Taivane, kuris sulaukė daug Kinijos pykčio, tos didžiosios Pietų Azijos šalis, na, jos neskubėjo, kaip sakant, kaltinti Kinijos ar užsiimti kažkokios aiškios pozicijos, o atvirkščiai laikėsi neutraliai. Taip kad tas Kinijos ir Rusijos bandymas pademonstruoti karinius veiksmus, sugebėjimą bendradarbiauti karinėme lygmenyje rytuose, na, iš tikrųjų signalas tom šalim, Japonijai, Pietų Korejai, kad na, situacija ateityje gali pasisukti, na, galbūt ir netinkama linkme. Ačiū tau. Užsienio naujienų redaktorius Augustinas Šulija apžvelgė Rusijos rengiamas karines pratybas.